Tai ne, kur nors reikia atsit. Kaip sakoma, iš šoną turbūt. Neapsimokė. Ne. Sėsiu. Bet čia turbūt vartai išėjimas, toj palauk, pažiūrėsiu. Per gatvę. Praėjimas per gatvę. Nežinau, kaip praeisim, bet bandom praeit. Tik kad niekas neįdom. Sorry. Kokias tai dujus, o bet jie praeisim. Čia yra raudonasis fortas, vėliau tariant Red Fortas. Tai aišku. Ar nukrėjusio? Pas tavo įgi fotikas filmuoja, filmuoja. Nu tai filmuoja. Dažnė? Jo. Filmuoti čia. Pavadės ir kitą kapą. Va,
кладбище, гадвес пошумас. Aš jau čia visų Indijos mamų ir žinote. Čia musulmonai. Ką, nu, čia yra Indijos vartai, Indija gate. Šiandien sekmadienį žmonės ilsis. Pilna hinduistų. Да, интенталя. Да, чем мы тогда гялся в ответе на его, что долго бы ехать его. А то ты все, я путаю, я все, я. Сколько этих швам, что ли, продаю меня? Денетей, вкуси, арбата сыр продавец, посим сердец. Я продавец. Арбата, стоим вам? Не, хорошо. Ты арбата. А, я проем. Кабина. Кабина, мальчико. Bet kiek jų daug yra, matai, čia visi telefonas plešinasi. Jau pradėjau. O kitas yra, nu, pakuoti. Čia pamai pievoje visi piknikus daro, va. Va.
Čia Indijos parlamentas, vyriausybės rūmai. Oi, matos tie patys Indijos vartai. Pasukimas į dešinę įvokysime. Jo, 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 jo. Mažytės tai labai... Tachandipa. Savendė vardai, kad atsitų. Na tai kokia šalis tokia esi? Bet šis noriškai žinok statytinė senyštė pasitėra. Čia dar turbūt, čia žinok, britų gali vaikų. Jo, paskui, yra, britų čia. Po to viskas, visi pasitai, žinok, šitie tokie britų vaikų, čia po to viską perėmė į Indai, po nepriklausomybės. Bet jie nestatyti ten 15 amžiai. Tai tu šumuoji, blema, būtų persiršyti. Nu ja. Persiršysi. Sakau, yra žiūrėjau. Pavabiški dar. A, tabi, a. Tak, po čia reikia nufilmuoti visus pastus. Jo, jo, čia visą vyriausybės parlamentas, ministerijos visos. Indijos prezidentūra. Žiūrės. Čia čiūrakas turi bežėti, jis atsinešęs. Bet mes tikrų pamatysim. Čia ką, tigras? Kaip šūnį vedasi bežioja.
savo draugelį gavimo? Ką, va, jis mus neatsikabinsa, ne? Taip, ne. Susistatė, paskui pamatė, kad jis. I stopped Gandhi Museum, you look Gandhi Museum, then Lodi Garden, then Humayun Tomb. Okay. Then after two shops, then back to Pahargarh, okay? Okay. Kad čia va, viskas gindys surašytas. Čia skaityti reikia. Ne, nu tai aišku, kaip atvažiavom. Kultūrintis reikia.